Būkite pasveikinti visi tie, kurie nusprendė šią sekmadienio popietę praleisti su lietuviškuoju krepšiniu. Su jumis sveikinasi BetSafe LKL pirmenybės transliacija iš Prienų arenos. Jo, na, savotiškai ir griežto ranka, bet kol kas Lietkabelis klysta dažniausiai visoje lygoje, o čia ir pirmieji. Krastas Morisas. Benas Griciūnas nuo lentos, du taškai. Beno. Oi, koks čia buvo perdavimas. Ir čia dar viena klaida, dar vienas panevėžiečių perimtas kamuolys ir Paulius Murauskas. 12:28 ir čia jau pirmajame ketvirtyje į gilę duobę. Krenta lapas gas, Paulius Murauskas prideda dar du taškai ir Gadiliausko baudos metimu. Labai ilgai nesiskyrė su kamuoliu Mockus, perdavimas ir trys taškai. Skersas perdavimas. Gulomeja, sudėtingas ir taiklus. Panevėžiečiams užvaldyti kamuolį, dar vienas perdavimas, dar sykį kabinamas kamuolys vakarą. 3:8 dvitaškių, 3:14, 4:15 tritaškių, Brangonas. Vodiniai vienos pergalės. Geras Brauno perdavimas ir Rokas sugalvota derinį. Sunku pasakyti, ar išpildė. Jo auklėtiniai Kulomeja galiausiai improvizuoja ir... Prienus visada gali pasijausti kaip tikras svečias svetingai. Lapas gas. Po ilgosios pertraukos Lapas gas su gera energija išėjo iš rūbinės. Čia Vytenis Lipkevičius. Ataka tęsiasi toliau. Beno. Visiškai laisvas, sudvėjoja, bet pataiko Stefanas Beno, 3 taškai. Suprastės, tačiau 23:27 irgi yra 18 metų krepšininkų, yra pribloškinti skaičius. Ir jau Panevėžio savame Lietkabelio rankose galimybė užbaigti šią ataką. Ir apvagė Beną Griciūną bendromis pastangomis Mockus ir Adomavičius. Bergaudas iki galo, 2 taškis. Šaličius. Teisingai vertina situaciją, Bergaudas atmeta kamuolį Mockui, Mockus iki galo 2+1. Beno, koks perdavimas ir 2 taškai. Gabrielius, manau, kad neberengs paskutinės atakos svečiai. Denadas Šanakas ir Tomas Gaidomavičius jau spaudžia rankas vienas kitam, kad 77-96.